C-Bet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, brangus bičiuliai, pikinrolas šį kartą neįprastu laiku, penktadienį, nes karšta pirmoji Lietuvos klubų savaitė Europoje. Linai, sakė, neegzistuoja pozityvus pralaimėjimai, be Žalgirio nesėkmė per vieną metimą galbūt yra pozityvus dalykas. Kaip traktuoji tą nesėkmę Tel Avive 83-84? Čia tokį klausimą buvai paruošęs man. Ne, aš esu kitų paruošęs. Dabar sugalvoju. Manau, Žalgiris iš dalies tikrai nustebino daug ko. Matom, tai tikrai atletiškesnė komanda, tos energijos daugiau, panašu, kad Heisas tikrai bus faktorius gynyboje ir jiem leido polime, vakar tų taškų prisirinko, tai tikrai Žalgiris, tas potencialas į viršų eiti yra didesnis, sužaidė virš, galėjo laimėti varžybas, buvo varžybose, aišku, Makabis buvo ir atitrūkęs porą kartų ir galėjo uždaryti varžybas, bet to nepadarė. Nekalbant daug apie Makabį, manau, ten silpniausia grandis pakol kas yra treneris. Klausimas, kiek jisai išlaikys tenai. Bet matėm, Žalgiris daug keitėsi su Heisu, tą gali daryti, puikiai grįžta į baudos aikštelę, uždaro, atstovi, tai buvo daug pozityvių dalykų, tikrai negali sakyti, tai smagu matyti tokį Žalgirį, ne tuos žaidėjus, ką mes matėme ir tuos žinai, kad tos lubos yra tokios, kokios yra, iššovė, aišku, ir Dimša vakar iššovė, tai įrodė, kad bent vienose varžybose ir pradžia gera, kad gali toje Eurolygoje sėkmingai žaisti, tai pakolkas tikrai neblogai atrodo Žalgiris. Aišku, pridarė ir klaidų, ir to, ir tas Makabis, bet ar rezultatas tenkinantis? Manau, jo. Bet Eurolyga yra negailestinga lyga. Jei turi šansą pasiimti tokias varžybas, turi jas bandyti pasiimti. Kas atsitiko paskutinę ataką, tai yra visiškas nesusipratimas. Nežinau, ką jie planavo daryti. Panašu, kad jie norėjo laikyti kamuolį iki galo ir bandyti uždarinėti. Maksytis sakė, kad turėjo anksčiau pradėti ataką. Nes tai pagal viską, tai tai čia ne pataimauta buvo, čia atgautas kamuolys. Jo, ne pataimauta, bet realiai yra tokių trenerių, nedaug labai, bet tu turi turėti be galo didelius kiaušinius, kad kai turi tokioje minus vienas ir eini, jie einam paskutinės atakos. Arba laimi, arba važiuoji namo be pratesimo. Tai taip atrodė, kad Žalgiris tą darys, ar Evansas galvoja, kad Žalgiris tą darys, nes buvo perlaikytas kamuolys, po to jau numesta Arnui, kur irgi trys sekundės. Tai buvo tragedija nusimesti. Kur irgi toks labai toks sprendimas, jis turėjo pasiimtis, turėjo spręstas varžybas, Evansas tą išsikviestą aukštai, tą pick and rollą sužaist, išsikeisti ir atakuoti. Turbūt toks planas buvo, bet tą reikėjo daryti tikrai anksčiau, kad pasilikti sekundžių, jei tu prametei, atsikovot kamulį, subauduot, nes vienas taškas, nu, tai tu gali bauduot, tie prames arba įmes dvi, tu turėsi dar be galo daug laiko. Bet čia buvo toks sprendimas, aš galvojau, aš taip žiūrėjau ir galvojau, ar jis turi tokius didelius kiaušinius, ar jis darys tą paskutinį walk-off metimą, kai vadinasi, atsivarys, apžais, kals tritiškai. Michael James'as. Ir pamojuos visiems ir išėjęs iš aikštelės, nu, bet turbūt tokių trenerių yra labai nedaug, iš viso, nežinau, ar dabar tas net egzistuoja, kas taip darytų paskutinės sekundės, kai yra minus vienas. Kai lygų, tai aišku, čia nėra net klausimų, bet kai minus vienas, tai vis tiek nori pasilikti savo galimybę atsikovot kamuolį, subauduot, turėt dar vieną ataką, tai kamuolys buvo stipriai labai perlaikytas, bet nemanau ir, nu, bet aišku, manau, važiuojant prieš varžybas, jei kažkas būtų pasakęs, kad viskas presis per paskutinį metimą, Izraelį, sunkio vietoj žaist, Makabis, tikrai labai daug talento turinti komanda, pakol kas ten nėra, kad sueina viskas, tai manau, kiekvienas Žalgiris būtų tą pasiėmęs, fanai būtų tą pasiėmę, tai čia
paskutinių sekundžių metimai, tai žinai, procentas turbūt, manau, yra kokia 15-20%. Dar įdomiausia, kad Butkevičius tokia gerą bulvę įmetė. ir dviem dešimtosiam maždaug sekundės dalim tik tai suvėlavo. Realių laikų dar taip akivaizdžiai nesimatė, kad suvėlavo, bet jau per pakartojimą buvo akivaizdu, kad dega ledai ir nespėjo išmest kamulio. Bet šiaip labai man keista, kai rungtynėse, kuriuose tu dominuoji antrai šansai su 17 polimet kvotų kamuolių, laikyti taip iki paskutinės sekundės kamulį, nes jeigu tu žaidi du prieš du, jie išsikeisi, įsitrauksi ten Nybau ar Poitrasą. Nybau ir stabėjo, man atrodo, prieš. Nybau turbūt ir buvo prieš Evansą, ar ne? Tai labai padidintos galimybės, jeigu Evansas prames, vėl pasimta polime atkovota kamuolį, iš ko Žalgiris ir gyveno visas rungtynės. Tai be abejo, paskutinė ataka netokia, kokios norėjosi. Ir pritariu tau, kad turbūt daug ką lėmė, kad tai vis tik nepataimauto ataka, nes jeigu po pertraukėlės būtų su aiškiais nurodymais grįžę žaidėjai, gal ir penkite kažkokių korekcijų būtų padaryta. Ir būtume kitaip matę tą pabaigą, bet nu, gaila, neišnaudotas šansas. Ne visos atakos po taimautų pavyko Žalgirį tose rungtynėse, matėm, kur Kazys nubraža derinį, o Šmitas tiesiog blogą užtvarą pastato ir pražanga buvo gal antram ar trečiam kelinį. Ne, tai buvo ir kelinio pabaigoje, kur ataka baigės to, kad Ulanovas laikė kamuolį prieš Nybau, iki kol liko 3 sekundės, tada pradėjo kažką daryti, bet akivaizdžiai irgi derinys nepavyko, nes kitoj pusėj turėjo metiką išvest, bet čia... Nors Evansas pabūgo lemiamų atakui, bet vienas didžiausių man pozityvų jo žaidimas yra pirmame Eurolygos mače, šiaip jis duoda tai, ko mes praktiškai neturėjom praeitą sezoną, ne? Susikūrė keletą metimų iš vidutinio nuotolio vien individualiom pastangom, abu kartus išmynė tik tai tritaškio liniją. Bet čia tas buvo aišku, kai pirko jį. Nu, jo, tai mes ir sakėm, kad dėl jo klausimų daug nėra. Jis patyrė žaidėjas, žaidė praeitais metais Makabį, jis tą patį darė. Dabar jis dar turi didesnį rolę. Aišku, ten tie, man atrodo, ne du buvo užminti ant linijos. Tai... Bet šiaip šaunuolį, žinai, kad Tarnybų ir Poitrėse pabaigė tokias arčiau krepšio. Jo, bet čia tokius skaitosi vieni blogiausių metimų, ką gali pataikyti, kaip ir iš tritaškio, bet ta linija užminta, bet sužaidė gerai. Gerai, ką Žalgiris daro, realiai, vakar jie gerai pataikė visų pirma, bet visų antrą jie yra protingai nusprendę. Negali sakyti, kad gerai pataikė, kai pataikė 5 iš 19 tritaškius. Pradžioje gerai pataikė. Bet ką jie gerai daro, ką jie nusprendė ir ką, manau, tas yra labai stipriai akcentuojama pas juos treniruoti, tai lipti ant lentos. Ir tas, manau, suteiks jiem dar daugiau to pasitikėjimo. Vis tiek matėm, antroji pusė, kas Dimša kaip su savo tritaškiais iš 8 metrų ir taip toliau tas varžybas dar kai priartino, tai kad jie ir metą ten 5 iš 19, nežiūrėjau net statistikos, bet esmė, kad jie vis tiek metą. Matėm, Brazdeikis nesužaidė, tu gerai, jo pirmos varžybos buvo Eurolygoje, dar jam reikės laiko prisitaikyti ir viską, bet kai tu neturi tokią gerą metikų komandą, bet jie lipa ant lentos. Bet matai, yra momentas, kad jeigu jie lipa ant lentos 17 reboundų, šiaip kova yra vienas didžiausių pozityvų, bet kai lipa 4 ant lentos, Makabis labai gerai išbėgdavo į greitą ataką, nes ten vienas žmogus likdavo Slekavičius ar Dimša ir rūkydavo Žalgiris ant šitą labai stipriai. Kolsono tenai greitos atakos, nežinau, Boldunas nubėgė. Tai čia tikriausiai dar reikia išsirinkti, kiek žmonių lieka prie titaškio apginti. Jo, bet tu pasirinki, lipa, tu pasirinki, ta prasme, ką daryti, bet... Nemanai, kad per daug buvo lipančių ant lentos. Aš nemanau, man tas patinka. Nemanau, kad yra labai daug tokių stipriai gerai bėgančių komandų. Makabis yra viena iš tų komandų, bet esmė, kas būtų varžybose, jei nebūtų turėję tų antrų šansų? Klausimas. Katastrofa. Nu, tai ką tu pasirinki? Tu gal atiduodi tą greitą, tu atiduodi tą kažkiek tai, bet esmė, kad nu, jei tu nepataikai, tai tau reikia pasiimtos kamlius, susikurtos antrų šansus ir jie lipa. Ir nu, ta prasme, tas, manau, bus labai didelis arkliukas, jie išlaikys tą, nes tas ir duoda agresyvumą ir tu primeti ne tai, kad dar tu konvertuoji tą iš karto, bet jei komanda atsigynė 22 sekundės, tu atsikovoji kamuolį ir tokia nėra, kad... Žinai, sakykime, geriausia gynybos komanda Makabis, ne, jie tokie disciplina, viskas, čia nėra Šaro, ar nėra to. Gemblina jie labai daug. Jo, bet tai tu dar, jie dar turi gintis, tai jie dar dvigubai turi, tu čia, va, tas labai neįvertintas dalykas, tai atsikovoti kamuoliai, matėm, kaip Lietuvos rinktinė tas užlugdė, ne, antri šansai, nes tu giniesi ir vėl atsikovoja kamuolį ir vėl tu giniesi. Aš gal biškį prasiplėsiu,
kas patiko ir galbūt kas netaip stipriai patiko, nes nesu šiuo metu dar tam traukiniai didelio hypo, kad vos nelaimėjom Tel Avive, kad buvo labai geros rungtynės, man atrodo, kad nebuvo abiem komandom tai labai kokybiškas krepšinio vakaras, bet nuo teigiamų dalykų pradedant atsispiriant, tai tikrai dėl kovingumo absoliučiai jokių priekaištų niekam negali būti. Atskiri žaidėjai ten gal ir klaidų padarė, ten Brazdeikis padegė kažkiek, Ulanovui prieš Kolsoną labai nesėkminga mikrodvikova, be kamulio pražiūrėta daug įkirtimų, bet visa komanda bendrai paėmus kovingumo lygį rodė tokį, kad nu, mes tokio Žalgirio pasilgė po praėjusio sezono tų laidotuvių, tai čia buvo atgaiva matyti tokius žaidėjus. Įstrigo Šmito ir Butkevičių skrydžiai ant parketo, ypatingai Butkevičius kai nėra visiškai jau neišgelbėjimo kamulį ten prie žiūrovo. Situacijos, kur po keturis kartus kartoja metimą, ten Šmitas iš pokrepšio neįmėtė lipą, dar vienas kartojimas. Tarkim, Kevarius Heizas pirmam kelinį susirinko 11 taškų, bet Žalgiris turėjo tik vieną asistą dėl to, kad Heizas iš pirmo bandymo neįmesdavo, bet pats pasiimdavo dar vieną kamuolį ir per papildomą šansą. Vienintelis asistas buvo Leupas. Jo, tai vienintelis šiaip Evanso rezultatyvus perdimas per visą mačą buvo tas pirmam kelinį. Tai va, šitie dalykai man labai didelį įspūdį paliko, taip pat tas nesugriuvimas psichologiškai, nes labai lengva kapituliuoti, kai prasideda Showtime Lakers ant greitų atakų, minus 12 trečiam kėlinį, publika užsivedė ir kita komanda gal ir tikrai jau griūtų prieš Makabį. Nemanai, kad sėkmės buvo. Kai tai Tomo Dimšas du trajakai per rankas, čia, kad nesugriuvo psichologiškai, nes jis per rankas pataikė. Būtų nepataikęs, būtų nubeikęs. Prie to ir bandau vest, nuo pozityvos įspirdamas, einu prie to, kad Kazys įsitraukė tokį penketą, ten Heizas jau gavo trečią pražangą polime, žinom, kad yra centras, kuris karjeros metu kol kas dar turi tą problemą su pražangom, ir Kazys įsitraukė tą penketą keturių lietuvių ir latvių, kur polime man tas penketas atrodo nefunkcionuos Eurolygoje, su vienu Lekavičium iš principo, bet čia tą penketą ištraukė tai, kad Dimša pataikė du metimus per rankas, dvi and one situacijos, labiau tokie atsitiktiniai taškai, nes iš pozicinio krepšinio nebuvo išieškoma labai gerų metimų. Ir kai tu Eurolygoje turi skaičius 8 asistai 15 klaidų ir 5-19 tritaškių, tai kad tu buvai per metimo nuo pergalės yra kažkiek neįtikėtina. Nu, čia aišku viskas susiveda į tuos 17 polime atkovotų kamolių, bet iš esmės aš nemanau, kad Žalgiris labai kokybiškai žaidė antroji pusėje, kai varžovai padidino truputį spaudimą, agresyvumą tą gynyboje. Tarkim, pirma pusė su metimų kūryba buvo gerai, viens prieš vieną žaidimas tiesiog ėjo ir Evansu ir kitiem, nors pirmas kėlinys vėl tu galvoji 30 praleistų taškų, dvi padarytos komandinės pražangos. Tai labai jautės, kad abidvi komandos iš tikrųjų yra naujos, šviežiai iškeptos, naujas kolektyvas ir nepasakyčiau, kad labai kokybišką krepšinį mes matėm, bet tai buvo šansas pasivokti pergalę, nors mano nuomonė laimėjo geresnė komanda, laimėjo tą komandą, kuri turėjo laimėti, jie turėjo plus 12 trečiam kėlinį, plus 11 ketvirtam kėlinį, kad jie neužsidarė, čia jų problemos ir Odeto Katašo gal problemos, bet šansas buvo aišku Žalgiriui. Tai yra pozityvių tikrai dalykų iš tų rungtynių, bet aš kol kas dar nesu tam traukiny, kad čia wow buvo. Mhm. Vienas žurnalistas paklausė Ulanovą, jis sutinka, kad ne Makabi laimėjo, Žalgiris laimėjo tas rungtynės, kas man atrodo keistoka, aš nemanyčiau, kad čia Žalgiris irgi buvo stipresnė komanda, nors buvo temui. Šiaip Evansas parodė individualias puikias savybės, parinko taškų, ar nepritruko tau kūrybos iš jo pusės kaip pagrindinio atakų? Komandai, ta prasme. Jo vienas asistas. Ar čia geras darbas buvo Makabio gynybos taip pat skirti nuo kitų? Nu šiaip jisai gali kurt kitiem, tai, bet turbūt labai kažką sunku ir mes čia einam spręsti viską po vienų varžybų. Po vienų varžybų matėsi realiai Žalgiris praeitais metais tik tai, kad nu, po pasiruošimo sezonai, kas buvo, po to varžybos, tu matei tas problemas, kurios yra nesprendžiamos komandoje, o dabar tai čia, sakau, tos komandos keisis ir tas ateisus žaidimas ir bus visada Eurolyga eina etapais. Tai pirmas ten 10 varžybų, po to prasideda traumos, tai labai daug kas keičiasi, tai čia buvo pirmas varžybas. Ar Žalgiris buvo geresnė komanda? Ne, jie nebuvo geresnė komanda. Negali sakyti. Realiai Makabis tiek pridaręs klaidų ir kai jie sugrįžo į tas varžybas, nunešė tam trečiam kelinį, pasidarė ir po to galėjo pabėgti, jie vėl grįžo prie to savo žaidimo, tokios stagnacijos, blogų metimų, blogų sprendimų. Baldvinas išsibaudavo. Nu, Žalgiris grįžo atgal į tas varžybas, tai negali sakyti, kad mes matėme tokią žymiai geresnę. Žalgiris ten žaidė super, yra geresnė komanda, tik patys atidavė varžybas. Ne.
Tai tos komandos jam tam žaidimui, kad išsiriškintų, turbūt nėra taip realu tikėtis, kad tai atsitiks per pirmas varžybas. Nu, nesąmonė, bet pozityvių ženklų tikrai yra žymiai daugiau nei buvo praeitais metais. Žiūrėti jos yra žymiai smagiau nei praeitais metais. Kita energija visiškai. Kita energija, kitas atletiškumas, taip. Turi žaidėjų, kas gali paspręsti. Sakau, mane labiausiai nustebino gal Heisas. Nemanai, kad Heisas buvo perlaikytas ant suolo trečiam kelinį gavęs trečią pražangą, nes tada atrodo Makabis ir pradėjo bėgti, kai dar Birutis buvo berods aikštelį. Ar čia tikrai reikia saugotis taip ketvirtos pražangos jo? Nu, jis turi tokią... Jis tikrai renkasi pražangas. Turi tokią tendenciją, tai... Bet vis tiek strategija pasiteisino beveik. Negali sakyti, kad nepasiteisino. Buvo grįžta į varžybas ir turėjo šansą laimėti varžybas. Žalgiris, nepamirškim, kad irgi ir vedė ten gale. Ir kai tuos taškus užskaitė, jie buvo... Jis antras mūdės lygus plis vienas. Tai viskas kaip ir tvarkoja. Tuos sprendimus yra be galo sunku priimčia. Suprantamas dalykas. Tai nemanau, kad jis buvo perlaikytas, bet manau, jis turi tam su tuo patobulėti, nes matome, kad jis tikrai yra pagrindinis Žalgirio centras variklis, kas gali tem tą sėkmingai. Matėm Biručio pasirodymą. Bet čia gal grįžtam prie to, kad tikimės papildymo dar sezoną. Bet Birutis visiškai netinka jų schemam. Aišku, ir žaidė prieš pačią neparankiausią komandą. Bet pažiūrėkime, Žalgirį žaidžia. Realiai. Kad keičiasi ginamaisiais? Jie nori daug keistis ginamaisiais, jie nori žaisti atletiškai, jie nori ištuminėti. Tai aš nemanau, kad Birutis yra tinkamas žaidėjas. Nu, plus polime du kartus bandė užpaustinta, buvo bandymai baigėsi niekuo. Padygų bendą bandė nusimės, varžau į rankas. Kita kartą silpnos pusės atėjo Boldinas Kamulį išmušė. Tai... Aišku, Višnaitė buvo kaip priešnybų prasižengė, taip labai jau. Tai ten ir baigės pasirodymas. Nežinau, man atrodo, kad Birutis yra LKL-inis centras Žalgiriui ir aš kažkaip vis dar tikiuosi to papildymo sezono eigoje, jeigu mes kalbam, kad Heisas yra linkęs rinktis pražangas, nors šiaip mes jo tikim, bet tai jeigu jis turės 3-4 pražangų vidurkį, tai yra 20 minučių žaidėjas, Šmitas žaidžia penktoj pozicijoj, nuo traumų saugiklių nelabai yra, tai nuo traumų visiškai nėra saugiklių, tai tada tu galvoji, kad tikrai, jeigu yra rezervė kažkokių pinigų, pozicijai, kurią norėtųsi stiprintis, tai yra būtent priekiniai linijai šiuo metu. Aišku, čia dar rungtynės tokios, kur kad jis bandė ir labai mažą penketą, ir Katašas bandė labai mažą penketą, Žalgiris ir su Ulanovu žaidė ketvirtoji, kai Šmitas penktoji stovi, Ulanovui nebuvo geros rungtynės, Kevanau, sakyčiau, nesužaidė, mes vertinam jį, kad jis turėtų būti tas spot-up metikas Žalgiryje, ne, kur labai pasakyčiau, polimo. Kad nesužaidė. Nu taip, nesužaidė, aš švelniai pasakiau, labai prastas rungtynės, 22 tuščios praktiškai minutės gavosi. Jie irgi neparankė komandą, sakyčiau. Nu, turbūt. Dar keli tokie pastebėjimai dėl Biručio, tai čia labai taiklu, aš manau, mano vienas iš labai teigiamų pastebėjimų būtų, kad atgaiva stebėjo tokį teisėjimą po Eurobasketo. Atgaiva matyti teisėjus, kurie pamato, kad Poitrasas sujudino lentą Dimšos metimo metu, kurie nueina peržiūrėti tai, ką reikia peržiūrėti. Ta prasme, tikrai teisėjimo kokybė tokia, kad po Eurobasketo Eurolyga vėl džiugina. Neįsiminė nei viena klaida šiaip. Visiškai. Ir sakau, tokie epizodai, kaip va, tas lentos pajudinimas pamatytas, aš tau kaip Barklis sako, garantuoju, dėdų pinigus ant stalo, kad Fibos teisėjai nebūtų pamatę šito epizodo. Nes Dimšo ten fantastišką crossoverį prieš Poitras adrasų labai pasidarė. Labai gėlą, kad jis to trajako neįsiekė susikūręs. Jo, ten buvo... Ir ten jau buvo iš gero polimo, šiaip įsukutas kamalys. Labai netaklus. Nenorėjai per daug viškai. Ir paskutinis mano gal toks pastebėjimas. Jo, Kazi patraukė tas penketas, kur man atrodė, kad jis polimui nesutvertas, paėjo tos situacijos, bet aš pasigėdau, kad Lekavičius su Evansu kažkiek sužaistų vienam penketė. Manau, iš vis kad nebuvo. Visiškai nebuvo, ne minutės. Ir Evansas labai ilgai sėdėjo ant suolo, ketvirtą kėlinį. Ir man atrodo, kad Lekavičius su Evansu gali būti rungtynių uždarimo gynėjų tandemas, kai tu turi jau tuos du savo ballhandlerius, du tuos kuriejus. Aišku, dabar Dimša laikė, nes jam gerai klostės rungtynės, bet aš manau, kad Evansas su Lekavičium tikrai gali būti kartu aikštėje ir polime. Bet nemanai, kad įprastai treneriai vengtų su Lekavičium išbaiginėti rungtynės jį turėti ten paskutinės kelias minutės aikštėje? Ne, nu tai nuo prieš paskutinės minutės tu gynyba polimas keitimus tuos gali pradėti daryti. Yra variantų, bet esmė, kad man norisi kartais pamatyti Evansą su Lekavičium vienam penkete, kai reikia polimo. Nes kai komanda užstagnavusi, reikia gaivinti polimą, jie gali patemti dviesio būdami aikštėje, kaip du kuriantis Evansas ir sau gali susikurti, Lekavičius iš du prieš du su tais visais flauteriais, prasiveržimais. Bet du starto penketo žaidėjai, Ulanovas ir Kavanovas.
Ulanovas, Ema gerai pradėjo, šiaip ja, dublis vienas buvo. Bet negali išeiti su trim ir dviem taškais. Bet tu pažiūrėk, kiek kartų Ulanovas Kolsoną prasileido. Atžaidys 26 minutės, esi komandos kapitonas, realiai, ką manau irgi, nu, tavo, jei tu neduodi metimų ir to polimo, tai gaunasi, kad nu, kam tu labai reikalingas tenai. Tai du starto penkito žaidėjai išėjo su penkiais taškais. Tai, ir trečias starto penkito Brazdeikis irgi antroji pusėje buvo užgesęs. Nors pirmą pusę buvo Brazdeikė nebloga. Bet antroji pas pirmas metimas pusėj... Kosmintis buvo, kur iki pat galo jo, atrodo. Jo, po kontakto nebuvo... dešinę užbaigė. Ne. Bet antroji pusėje vėl lindo tie patys dalykai. Ir linija užminta, ir į medį įlipimai, keturios klaidos. Kažkaip Ulanovas pasakė, kad mes negalim tiek lipti medį, negalim eiti iki galo, kai yra ten trys žaidėjai. Lik atrodo suflerodamas Brazdeikį, ne, nes kas daugiau taip darydavo. Nebuvo kam daugiau. Aišku, varžovas labai specifinis Makabis. Nu, visiškai grinai amerikietiška komanda ant atletiškumo ir skilsų viską pasistačiusi. Tai labai specifinis varžovas. Kitos komandos Eurolygoje visiškai kitaip žaisti. Ten jau bus trenerių komandos, tarkim antram turi Olimpiakosas. Tai bus visiškai kita komanda, daugiau akademinio tokio krepšinio. Gynybinė visiškai komanda. Ir gynybinė komanda visų pirma. Tai ten bus atiminėti viską. Kita istorija bus. Tai kas iš Makabi labiausiai patiko? Lorenzo Dantes Braunas ar Bonzi Kolsonas tapo malonę staigmeną? Kiek tu buvai Linas įsipažinęs iš to žaidėjo? Jis čempionų lygoje žaisdavo aukščiau. Galim sakyti, bet vis tiek žiūri, kaip Lorenzo Brauna žaidžia, aš sakau, jis gal biški per, man ten, šiaip jų žaidime, truko tvarkos, dar jie neįsidalinė, kas atakuos. Aš nesu tikras, kad tas tvarkos bus sezono, jeigu bet, pas juos. Esmė, nu vis tiek, tu žiūri, kaip jis žaidžia, tai atrodo, kad jis gali tą perimti tas varžybas Eurolygos, kada jis nori labai. Ne, nu, tokie, tas lengvumas matosi, tas nu, labai daug dalykų, bet matosi, kad dar savęs komandai pilnai neranda. Tų rolių jie kaip ir nu, visi nežino, kai kur ten. Tai man vis tiek jis labiausiai patinka. Aš žiūriu į tą jo Lorenzo Brauno žaidimą ir manau dar gal prie geresnę trenerio ir daugiau tokios kaip ir laisvės, bet ir rėmų didesnių toj komandoj. Nu, labai, labai jį sunku bus sulaikyti. Šiaip Kolsona 4... Jei jis pats savęs neišsiims. Tai... Kolsona 4 blokai per pirmą pusę irgi, kad ten įspūdingas dalykas, kaip 1-9-6 ūgio gipšas, bet didžiulė energija. Aišku, ten vienas blokas baigės to, kad numušė kamuolį, Butkevičius tiesiai rankas įkrito, du taškus pasiėmė. Bet šiaip, kuo patiko man šitas žaidėjas, matęs aš jį šiek tiek ir čempionų lygoje, ir iškart sakiau, kad neblogas pasirašymas Eurolygai, net į fantasy komandą savo buvau pasiėmęs pirmam turui, bet kuo patiko, tai tas judėjimas be kamuolio. Kiek buvo atakų, kurias išgelbėjo Bonzi Kolsonas tiesiog be kamuolio įkirsdamas į baudos aikštelę, kai Lorenzo, tarkim, užsidriblingavęs jau atrodo užspaustas, randa išeitį, nes grinai Ulanovas prasnaudžia Kolsoną kertantį po krepšių ir jisai tikrai neturėjo labai daug prisilietimų prie kamuolio iš esmės polime, bet susirinko taškus įkirtimais, greitom atakom, pasišokdinės ten prasiveržęs flauterį įmesdavas. Na, matosi, kad Makabis čia gerą amerikietį išsitraukė, jisai gali žaisti labai ramiai ir trečioj ir ketvirtoj pozicijose, priklausomai nuo penketų, fiziškai pakankamai stiprus. Lorenzo padarė 11 asistų. Lorenzo darė visą žaidimą, tai čia aš dėl to nesigirčiau. Eurolygoje 11 asistų, ne, aš pilnai suprantu, Kolstonas ten esi energijos žaidėjas skirtimo, jo, bet jis gyveno nuo tai faktas, aš nesiginčiu, kad čia Lorenzo vadovas yra, bet, tai... bet tarkim Baldvino ir Brauno tas tandemas man ir toliau klausimas. Kiek, aš nesuprantu, kiek keturi prabangos, Hillard ir Hollins sumoj laikyti iš viso tik tai 17 minučių aikštelėje. Jo, bet Hollinsas Cervenai Zvezdoj jis 4 minutės jis Hollinsas būdavo, Hillardas. Kad nežaidžia, būdavo, kada jį keldavo, nes ten būdavo gynybinė komanda, tai irgi jis nėra... O Hillardas 13 minučių. Nėra, kad jis visada žaisdavo. Bet su Hillardu gal kažkas yra negerai, nes matės... Bet grįžo galėjo. Bet antroji pusė jisai pastoji buvo net ne ant solo, užribi ir ten jam koja vis kažką tikrino. Aišku, įdomus variantas, kad Katašas rotacijų laikė ten, tarkim, Di Bartolomeu ir tą Rafi Menko, bet išsibaudavus Baldvinui metė į kovą Hillardą, kuris sėdėjo 18 minučių ant solo, bet čia jau, kaip sakant, jų problemos. Bet aš sakyčiau, Baldvinas šalia Brauno, nu, man tikrai nesižiūri, jam reikia kamuolio, okei, šį kartą metė tritaškius, nors tai tikrai nėra geras metikas iš trijų taškų zonas, susirinko savo 15 taškų, bet
man tai yra Lorenzo Brauno komanda ir Baldvinas, nežinau, ar ilgalaikį distancijų liks patenkintas savo vaidmeniu. Tai yra, aš tai, yra nu, čia ir komandai kitaip negali būti pastatyta, kad čia turėtų būti Lorenzo Brauno komanda ir va, ten visi aplinkui, Hollinsai, Hillardai. Tai bet tada klausimas, kam Baldvinas šitai komandai? Nu, aš nežinau. Aš sakė, čia palaimino Braunas tą įmą, mano kolega darė intervą su žurnalistai, sakė, kad Baldvinas skambino, kai gavo pasiūlymą iš Makabio, paskambino Brauno ir sakė, ar tu nieko prieš, ar matai bus kartus veikiančius, tai sakė, varyk čia bus labai gerai ir matai palgosios pertraukos, sakė, kad mums trūksta antra mūsų geriausio žaidėjo, lyderio, tai čia. Nu, ten įdomus pasakymas, toks mislingas truputėlį į ką iš čia kreipėsi ir apeliavo, bet... Aš pagalvau, kad apie Baldūną šiaip. Gali būt, gali. Kitą savaitę Pirėjus, tada Barsa ir Virtusas namėje ir iššūkai Partizanas. 0-5 šiaip realiausias startas. Aš manau, kad... Petr, kaip skaudėti? Ar matai randą? Prognozės iš kavos tirščių, manau, kad Virtusas bus namėje nugalėtas. Bet čia taip visiškai lempinė prognozė. Aš tai manau, busim kažkur tikrai nustebinti. Aš neuždėčiau tos pesimistinės etiketės. Plus Partizanas tas, aš tai kol kas dar... Bet Belgrade bus šlykštų, tikriausiai. Nu, tai bus šlykštų, bet aš kol kas dar per daug neturiu pagrindo bijot to Partizano. Reikia pažiūrėti, kaip jis atrodys. Žais dabar su Alba šiandien vakare. Man atrodo, tai nėra neįveikiamas siaubas kažkoks. Tai... Ir tu irgi pamatysim šiandien prieš Monaką. Aš nemanau, kad bus 0-5. Turėtų gal nukreičiau, kad pergalė bent viena bus užkabinta. Aišku, Olympiakos dabar, tai aš jau manau, kad bus labai sunku dėl paprastos priežasties. Tas pats brandolys, ta pati komanda, stuburas ir smegenys, tie patys iš praėjusio sezono likę, gynybinė komanda, protinga komanda, pasirašiusi gerus naujokus. Tai Olympiakosas, man atrodo, tokia stabili komanda, kad prieš juos išvyko, tai tikrai sunkiai tikiu gerų rezultatų. Bet tie kiti varžovai, ką minėjai, Virtusas, Partizanas, aš nemanau, kad čia yra kažkoks stebuklas juos įveikti. Dar truputėlį liekant prie Žalgirio ir Kauno, kiek realu finalo ketvirtą tavo akim pamatyti šį sezoną Kaune ir ar reikia jo mums? Aišku, reikia mums jo, kodėl gi ne. Net jeigu minusą Lietuva, ko yra skirtumas, to eini minusą statydamas stadionus savo nesamoningus visi. Vakar 0-2 Žalgiris Jerevano Pjunikų pralaimėjo. Ja, pliama kažkaip praleidau tą istoriją, gal toletą šikau. Bet svarbesnius reikalus atlikinėjom. Bet esmė, mes krepšinio šalis turim tokią galimybę suorganizuoti Final Four Lietuvoje, Eurolygos, kai jis vyksta Belgrade, būna, nu ta prasme, come on. Kelne buvo dar. Tai čia jie istorinė galimybė, nu tai aišku, čia net neturėtų būti kalbų, apie ką mes čia diskutuojam. Neatsipirks, kas neatsipirks, čia pažiūrėk, kokių šūdinų projektų daro šimtus, atsipirka, bet kokią reklamą Lietuvai, Lietuvos, ta prasme, viskam, Žalgirio arena yra superinė. Ne, bet tai ir tiki kalbom, kad čia neva tai pelną gali generuoti, nes aš, nu, okay, dėl to, kad gerai turėtų tokį renginį, aš galiu sutikti, bet kalbos apie tai, kaip čia atneš pelno miestui, tai nežinau, iš ko tas pelnas čia tiksliai ateina. Jeigu, tarkim, turi Final Fourą su Efesu, Milanu, Barsa ir Realu, tai ten turkai ir vietiniai kauniečiai, kurie šarą palaikys tau. Taip sakė, kad... O už bilietus gypajamos eina Eurolygai. Taip sakė, kad, pagasak, Matejūno ten tų ekspertų skaičiavimų, žmonės išleistų 3,7 milijonų eurų per bilietus, uždirbtų 4 milijonus, bet atitektų tai Eurolygai, iš bilietų apgyvendimo per pavojamą grįžtų valstybė virš milijono. Ir sakė, kad planuojama apie 10 tūkstančių žiūrovų, kad atvyktų. Šiaip čia man tai neįtikėtina skaičius. Nu, tai Realas patenka į Final Four, 50 ispanų atkeliauja. Sakė, kad kai vyko Vitorijoje, sakė, išgelbėjo turkai, tada suvažiavo daug. Ne, bet tai praeitą, kiek graikų buvo, jei graikai tai, patenka... Jo, graikai, turkai visada gelbėjo. Arba ir serbai, reikia, kad iš tų... Nu, bet serbų nebus, netikiu. Neturėtų, jo, bet čia buvo tos trys tautos, kad jeigu patenka tada. Jo, bet mano manimu, tai čia toks dalykas, jei gali padaryti, laikas jį ir Lietuvoje padaryti. Tai šitą aš idėją palaikau 100%. Čia net nėra kalbų. Aš sutikčiau, kad tai yra įdomiau nei, tarkim, pirkti minusą olimpinę atranką savo. Bet, nu vėlgi, iš kurios pusės tu žiūrėsi, aš netikiu galbūt kalbom, kad čia yra pelnas ir didžiulė finansinė nauda, bet iš sportinės pusės tai aišku, dar labiau išryškinti Europai, kad mes turim vos negeriausią areną, kurioje visi gyrė ir džiaugiasi visi, pasirašė legionieriai atvažiavę, sako, kad NBA sąlygos arenoje. Tai okay, mums irgi gerai, nu, nereikėtų niekur keliauti tam, kad pasižiūrėtų aukščiausio lygio krepšinio renginį tą savaitgalį Final Four.
Tai faktas, kad čia nesiskūstų niekas. Sakė, 2019 Viktorija rengė, tai miestas išleido 4 milijonus, organizavimo klubas prasidėjo 1 milijonų, bet sakė, kad neatsipirko. Ir kad visi veik žmonės nebetoriai gyveno Bilbao ir aplinkinėse miestuose. Tai, čia... tai aš nelabai matau, iš ko realiai gali atsipirkti, bet čia neatsipirkime kalba. Tai jo, aš irgi in, kad būtų tas turnyras. Prestižas ir šventė tiesiog. Taip, nes kaip, kaip krepšinio žmonės. Apie atsipirkimus aš tų kalbų, nu krepšinėje niekas neatsipirka. Europos krepšinė niekas neatsiperka. Komanda komplektuoja į minusą. Iki vilkų projektų, vilkai pakeis nu, šitą. Tebūnie, bet, bet teisingai pasakė tas partizano direktorius, kurie ten dar grinais turbūt pusė algų moka, bet nu, teisingai pasakė, krepšinis labai gražus sportas, bet Europoje jis yra minusinis. Nu, taip yra, nu, tokia realybė, bet jeigu yra galimybė ir, ir mes kalbam apie tai, kad Žalgiris stabilus arena turi, miesto paramą turi, nu, tai tegul daro. Kaip tu, Linai, ką tu, Linai, pasakytum, jeigu Dubajuje būtų finalo ketvirtas ir ką tu manytum, jeigu Dubajus turėtų savo Eurolygos komandą? Nes čia dabar tokios kalbos išlindusios. Jo, yra, kad... tikriausiai girdėjai šitos gandus. Šeichai nori. Ja, girdėjau gandus. Nu, šiais laikais pasaulį daug įdomių dalykų vyksta. Ir, ir čia gan... tokia atveju, tikriausiai pagrindinis remėjas būtų Eurolygos, jeigu gandų daug, bandymai įeiti į, į visokias rinkas ir, ir plėstis, tai sakau... Kaip žiūri, nu, niekam negali sakyti, ne, ta prasme, nes, nu, nenuspėjami dalykai vyksta, ar, ar būčiau nustebęs, turbūt, turbūt nelabai, o ten, ten toliau, kaip žiūrint, tai, nu, įdomu. Bet gal geriau, žiūrėk, įsileisti Dubajaus šeikus nei Gazpromą, kai buvo prieš tai? Geriau su šeikais gal bendradarbiaut? Ne man šitus klausimus, realiai. Aš tik pamastymu. Gazpromas jau viskas out, visada bus out ir, ir tas faktas, bet, žinai, nu, rusų pinigus ėmė visi su šypsena veide ir, ir niekam nebuvo didelių klausimų. Tai, aišku, ten pasikeičia Dubajus irgi šeichai ir taip toliau, ir tos politikos ten, manau, persipina su mūsų politika ir, ir vakarų politika ir, ir taip toliau, tai čia nėra labai lengvas politinis, bet ten yra pinigai. Tai kaip jie nuspręs, kaip padarys ir kaip tas atrodys, tai čia toks klausimas, nežinau. Per futbolą daro labai daug šeichai tą tokį vadinamą sports washingą, kur realiai ten ar Saudo Arabija, ar Jungtiniai Arabų Emiratai, pirkdami didelius futbolo klubus ir laimėdami su jais titulus, bando savo kaip šalies reputaciją ir galingumą demonstruoti, tai krepšinis jiems ten iš viską peikas kainuotų, ten numest kažkiek keletą milijonų dėl Final Four'o, ar, ar savo komandą susikurti, realiai jų mastais minimalios investicijos, o plus papildomai vėl pademonstravimas Europai, kad mes žiūrėkit, kokią areną turim, kokią komandą galim surinkti ir taip toliau. Tai aš nemanau, kad tai yra neįmanoma, bet kol kas vis tiek tai lieka gandų lygyje. Gandų lygiai buvo girdėjęs, kad ir žmonės kažkokia kompanija iš Indonezijos nori Neptūną perimti, bet tai bandžiau pasitvirtinti, niekur neradau tokio dalyko. Nu, man atrodo, kad kai iš Indonezijos skamba, kompanija perimtų Neptūną, tai... Ir dar girdėjau skaičius, kad 5 milijonus pasiryžimą investuoti, bet jie nenori perimti su tokiais investuotojais sportradaras greitai fiksuotų, kaip handikapai šokinėja lažybų rinkose, tai su tokiais investuotojais geriau, manau, nereikia jų įsileisti. Būtų mažų mažiausiai įdomu. Šiaip tai, tartu matai Bayernas, Fenerbahce, apie Eurolygą kalbą, koks gal tavo būtų trumpas aptarimas, išvalgas kokias? Jo, aš dabar, kadangi Eurolygos tie mačiai labai kertasi laikai, tai... Absurdiškai, 5 mačiai per pusę valandą. Nu, labai prasta situacija. Ta prasme, koks debilas tai galėjo sugalvoti. Bet klubai patys, kurie namie žaidžia, renkasi savo time slotą, kada jie, kada jie nori žaidžia. Jo, bet tai tu, tu esi Eurolyga, tu darai kažką, tu tau reikia nu, transliacijos, nežinau, bet gal jiem nėra tas labai aktualu, kiekviena šalis žiūri savo komandą. Tai va, aš priemu tą argumentą, kur žmonės sako, kad Valencijos fanas pasižiūri savo Valenciją, jam Bayernas su Fenerbahce, tai mažiau negalėtų rūpėti. Bet... Nu, nu, bet vis tiek turim, nu, negali, tas visos varžybos prasidėjo vienu metu, tai ką... Kai, aš sutinku. Aš neturiu laiko grįžti ir peržiūrėti dar 4 varžybas, dar įrašus peržiūrėti, nu, nėra to laiko, tai aš manau, vis tiek jie praranda dėl to, kad ir ką jie pasiskaičiavė, tai čia toks... Čia nėra gera situacija, bet aš esu gal tas privilegijuotas žmogus, kuris turi laiko ir vėlai namiegoti ir gali vieną įrašą pasižiūrėti, tai šiandien irgi planuoju, vat, komentuosiu Barsa Oli, grįšiu dar Monaka Virtus. O šiandien taip pat laikai kertasi? Kertasi. Mažiau biški kertasi, nes Efesas truputį anksčiau startuoja, bet kertasi. Jo, tai... per valandą laiko susijęs. Aš tai vakar pamačiau tik tai Pavo pirmą
kėlinį mačiau, kaip Grigonį prastai sekė. Šiaip blogiausias karjeros rungtynės Mario Grigonį buvo. Du metimus pataikė iš, nežinau, iš 12. Bet Realas nesunkiai laimėjo, ne? Jo, pačiai pabaigoj, Žanana Musas ir Julo dėka. Jo, tai papasakok apie Bayerną, kas ten gero. Tiesiog, vat, žinai, taip rezultato nesusigadinęs, žiūrėdamas įrašą, kai žiūri ten prasukinėjai nereikalingus dalykus, tai tas įrašas subėga per mažiau nei valandą. Bayernas su Feneriu, nežinau, kol kas man jautėsi, kad Bayerno naujokams dar reikės praeitą trinkierį muštrą, ypač Kesijus su Winstonui, kuris daug lipo į medį, daug neparuoštų metimų. Gilės pirgi aukštas žaidėjas matosi, kad naujas Bayerno komandui, nes realiai komanda vis tiek stovėjo ant veterano Hunterio ir jo veiksmų tiek polime, tiek gynybo ir kiek ten pavyko patraukti Corey Waldenui, bet Bayernui labai prastai klijavos polimas, o Itudžio Fenerbahčia žaidė drausmingai, labai, labai gera gynyba. Nikas Kalatis polime puikus vadovas, iš karto pasimatė, kad daug laisviau jaučiasi, daug geriau jaučiasi, labai, labai viskas gerai buvo su juo. Jam ne 20 metų, jis žino, kaip, jis žino, kaip jam žais krepšinį jo. Wilbekinas gavo traumą, turėjo Carson Edwardsui didinti minutės, jam pirmos Eurolygos rungtynės irgi toks truputį prisvilės blynas, bet tarkim, Nigelas Hayes'as labai gerai žaidė ir gynybų ir polime. 34 minutės daugiausiai per abi komandas. Puikiai atrodė abiejose aikštės pusėse. Tada Motli, tas jų naujas centras, apie kurį čia daug kalbėta, okay, jis prisirinko truputį pražangų, polime nelabai pavykdavo jam kartais užsibaigti arčiau prie krepšio išnaudot progas, bet man didelį įspūdį padarė, kaip jis skaito gynybą ir nusimetinėja kamuolį. Ten ir asistai. Kartais toks nusimetimas vienu lėtimu, tiesiog pamukšiant prie tritaškio linijos, jau matydamas laisvą komandos draugą, tai kaip centrui čia yra labai svarbi savybė, sugebėjimas kokybiškai nusimest kamuolius. Kaip komanda Fenerbahčia labai man patiko tiek gynyboje, tiek puolime. Nežiūrint į tai, kad Wilbekinas susižeidė ir... Stipriai kas jam buvo? Atrodė, kad kažkas su raumeniu blauzdos, gal nežinau, sunku pasakyti. Lučičius du taškai per 30 minučių. Jo, tai Bayernas krizė išgyveno puolime. Lučičiui tai nekrito kartais ir iš gerų pozicijų, bet realiai labai sunki kūryba. Ataka žaisdavo jie beveik iki 24 sekundžių ir tik ant kovingumo, kažkur ant antrų šansų ar netgi atsitiktinių Otelo Hunterio tritaškių jie buvo rungtynėse iki sakyčiau, trečio kėlinio pabaigos, kai Feneris jau galutinai nulaužė intrigą. Tai toks gal įspūdis, nu irgi matosi, kad yra naujokų, kuriem užtruks integracija, ypač kalbant apie žaidėjus, kurie Eurolygoje dar nėra rungtynėvę, tai tas pats Winstonas, tas pats Gillespie, pas Fenerbahčio Edwardsas, tarkim. Okay. Tai tokie įspūdžiai. Tai ir Aivarį šokam į reklaminę pertraukėlę. C-Bet, lošimo automatai, lažybos, ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. O dabar apžvelkime stipriausios Lietuvos komandos pasirodymą Čempionų lygoje, Lietuvos čempionai Vilniaus Rytas. Skanė labai kavytė, beje pataisė, ačiū. Gerai, kapučino. Patiko. Rytas pirmoji pusė dar stipriai atsiliko pačioje pradžioje, bet po to sugebėjo sugrįžti iki ilgosios pertraukos, bet antras runas Lenovo po ilgosios pertraukos kaip ir nužudė tas rungtynės, laikė kontrolę mačo iki pat pabaigos ir galiausiai laimėjo 8-9-7-4. Puikiai pataikė tritaškius 14-28 ir Šermadinis dominavo baudos aikštelį iš tikrųjų prieš ryto aukšto ūgius. Kaip ir tikėtasi, nemanėm, kad Rytas staigmenų čia prikrės prieš bene stipriausią Čempionų lygos komandą. Ar labiau tebe vis dėlto nuvylė, kas buvo Tenerife? Ne, kaip ir kalbėjom, su Ryčiu, realiai visi sužaidė taip, kaip galvojom sužais. Tenerife sužaidė, kaip jie žaidžia senai tą sistemą, matosi tas laisvumas, visi žino, ką daro. Kada reikia Šermadiniui, kada eina tritaškiai, kada jie mes bėgs. Pas jos nėra klausimų, tokios identiška, kas buvo praeitais metais, maždaug. Ten Rytas, galima sakyti, buvo kažkiek įsikabinęs kažkurio metu į varžybas, bet realiai ten nebuvo. Vis tiek jie laikė per tą, kad ir priartėjo, pabėgo. Matom, kiek Rytui reikia įdėti pastangų. Tai tie žaidėjai, kur galvojam Rytę, kad, nu, sužais kaip ir sužaidė tas, matėm, Fosterį savo padarė. Gal bet intelis, sakyčiau, Echadas jau surinko tos žais, kai nieko nebelina. Jo, bet tai mes žinom, kad nebus lengva pakeitus, visi buvo.
buvo gynybai blogas, buvo tas, bet buvo dominuodavo baudos aikšteliai. Tu turėjai tą žaidėją, kuriam gali numesti kamuolį ir spręs reikalus. Rytas to nebeturi dabar. Dabar tai šiaip būdavo tie, žinai, išsikeitimai, mismečiai kažkokie, bet nugarytė nei Jehodas, nei Masiulis, nei veikia. Jehodas, nei Masiulis, nei Kairys. Nei Džervis. Kairys. Nei Lekūnas. Mėgsta bauduotis, kaip pamatėm, labai greitai. Jau mes apie Kevarysą Heizą kalbam, kad linkęs į pražangas, bet Kairys jau... Kairys nori rekordus. Jis tikrai tris kartus palymę prasižengė iš 5 kartų, gal ir daugiau. Bet jo, bet man ir labai keista matyti žaidėjo reakciją, kai tu leidėsi po krepšių ir varžovo rankas va taip va tiesiog nusimuši ir paskui stebėsi, kad švilpuka. Keista. Tai matėma, buvo žaidėjai, pirktiniai nieko... Prastokai kol kas. Labai slogiai ir Varadis, ir Friedrichsonas. Nieko apskritai nesužaidė. Matom, kad Radzevičius dar neprisėmė tos rolės, kaip pernai, ir čia naujas lyderis tos komandos. Čia gal dėl žaidėjų reikėtų išsiplėsti daugiau iš tikrųjų, nes vis tiek jie laiko visą žaidimą, bet abu labai prastai atrodė. Tai labai prastai. Varadis dar gal tikėjimų kiek turi, bet Friedrichsonas, tai akivaizdu, kad čia blogiausiai besiginantis ryto žaidėjas. Blogiausiai besiginantis ir su ribotu puolimu, man atrodo, irgi kiek tu ten iš jo gausi, bet gal prieš tuos LKL ir silpnesnius oponentus tu kažką ten gausi. Bet čempionų lygui. Kad ir prieš geresnės komandas sunkus ir fiziškumo neturi, ir ūgio neturi. Tai... Kaip paaiškinti, tarkim, jo įmo prapačius laiką prieš Marcelinio Huertas, ne 4 vytariškis įmė. Rodymai tokie. Nu, paskautino turbūt tai žaidėjus, bet... Nu, čia dar sunku pasakyti, gal čia Friedrichsonas pats improvizavo. Bet Tenerife gera komanda. Tam lygyje jie, matėme, tikrai išsiskiria. 7 atakos sekundės ir jau trajekėlis sako labai greitai žaidė. Jo, bet jie žino, kaip, nu, ant kiek pasiėmė Šermadinį ir, nu, Šermadinis atrodė kaip Šakilos Onilos. Ne pašokęs, kad maliukus įsirenka. prieš tą, ką rytas turi vidury, tai sakau, nepamirškim, nu, jie dar turi suras save, nebus taip lengva pakeisti Arną, nėra taip lengva pakeisti Buvą iš polimo fronto, o ar pakeitė į gynyboj kažką, kas galvoja, Echodas ar Masiulis geriau ginas? Ne. čia yra didelis klausimas. Ne. Ar jie geriau ginasi? Nesigina geriau. Bet, žiūrėk, Tenerife'as Lenovo yra, manau, top 6 ACB lygos komanda ir tai reiškia, kad jie yra nu, top 3 tikrai FIBO čempionų lygos ir greičiausiai favoritai titulą vėl. Pagrindiniai galimai. Ir gražiai žaidžia. Ir labai gražiai žaidžia. Gražiai žaidžia. Trenerių kažčiusas viduretą ramiai stebi. Veteranai daro žaidimą. Kai reikia pertraukėlę, pasiemą nusiraminą. Lengvai, gražiai. Visus Šyris Aleksandravičius sako, kad nuostabu tokius susalinus turėti komandai. Jis išrėšiau, kad pats tas traikėlis. Taip ir yra. Nu, ta prasme, jie visi patyrė, jie žino viską, kaip reikžais. Treneris ramus, santūrus, inteligentas. Aš sakyčiau, būtent prieš ryto gynybą, tai kaip prašiau į čatą, Marcelinių Ertas atrodė kaip Phoenix'o Suns laikų Steve'as Nešas, Sasu Salinas kaip Reggie Milleris vienu metu jau ten užsikūręs, o Šermadinį, tai sakyčiau, kaip Vladė Divacas pikinis. Nieko negalėjote jam padaryti, vilniečiai, kai jis raulina, kerta, alkūnėmis įtranko ten 11 baudų metį, 6-7 dvitaškiai, tai, bet viskas ok, rytas pralaimėjo. Objektyviai žymiai stipresnė varžovai ir dar išvykai Tenerife, žinom, kad yra sunki į tą salą nuskristi, ten yra reikalų, tai ne per Lenovo prizmę mes gal ryto galimybės vertinsim, man daug įdomiau, kaip rytas atrodys prieš Vasilio Spanulio vadovaujama, tarkim, Peristeri. Už 2 savaičių Herslėje, Izraelio dar tas klubas laukia. Tai va ten galbūt rytą išsiriškinsim, nes čia nu, jie žaidė prieš ne savo lentynos varžovą ir dar išvykui. Tai tas minus 15 yra tiesiog logiškas rezultatas, kurio mes tikėjomės. Čia nėra ką daug kalbėti, man atrodo. Friedrichsonas išbus iki sezono galo ryte, manai? Nu, nežinau, man nepalieka įspūdžio, aišku, LKL mažai ten juos mačiau. LKL užtenka galbūt. Bet nu, vėlgi, čia gal ir parodymas, kad jeigu jau komanda su truputį europiniam ambicijom, tai Šiaulių klubo skoreris nu, gal nėra tai, ko jam reikia. Tai, o gynybojas minusas, tai čia taip, kitaip nebus. Tai kad toks žaidėjas tavo apsimokėtų, jis turi polime labai daug duoti. Nes nu, būna tų žaidėjų, kurie visiškai nepasigina, bet polimų tiek kompensuoja, kad tau vis tiek jie reikalingi. O dėl Friedrichsono tai didelis klaustukas.
Nu, iš tų žaidėjų, kur aš asmeniškai tikiuosi tikrai daugiau, tai vis tiek Varadis turi duoti. Varadis turi tikrai žymiai geriau žaisti. Ir Gytis Masiulis tikrai turi duoti daugiau. Aš manau, kad bus klausimas, vienas. Ar gali Gytis Masiulis? Aš galvoju, kad vienas ryto lyderių galvoju, kad bus. Tai tas pats Normantas, jeigu į LKL startą žiūrėtų, tu tikiesi, kad jis šalia Fosterio bus irgi turbūt įtraukiantis komandą žaidėjas. Čia jisai 2-9 pataikymą tik tai užfiksavo. Jeigu tu žvelgtum į Masiulio žaidimą Ispanijai, tai manytum, kad negali duoti daugiau, bet Neptūnė ir Lietkabelį jisai žaidė solidžiai, žaidė čempionų lygoj, Europos taurėj, pas Čanaką nebuvo. Na, būdo solidžių varžybų, būdo nesolidžių varžybų, tai, nu, man, ko trūksta iš jo, tai aš nematau tobulėjimą, realiai. Tas pats, kaip išėjo Žalgirio, realiai, tai tas pats ir panašiai ir yra. Žinai, kad mes tą metimą pataikys, nepataikys, bet to, kaip tikėjomės, kad, nu, Žalgirį atrodė, jis jau kažkur gali stipriai nueiti, tai, nu, nėra, kad kažkur labai stipriai nuėjo. Maksytis sakydavo, kai jis dar Neptūnė žaidžia, kad jis turėtų būti centras, šiuolaikinis centras, bet jam būtina kūnas sustiprinti, bet kūnas toks pat, kaip buvo prieš 4 metus, kai jam buvo 20 gal. Tai daug kas kažkur, man tai sakau, trūksta to žingsnio į priekį ir pripažinkim, kad ten jis yra to, nu, ryte, nes lietuvis turbūt. Tai, faktas. Nu. Tai lietuviškai pasai labai groja. Bručio atveju irgi tas pas Žalgirį, kai vaizdu, kad aš, man sunku paaiškinti, kam pirkti, jeigu būtų užsienietis, įsivaizduok, kokį krepšininką Žalgirį. Tai, be šansų. Nėra variantų. Vis tiek mokė jam ten, čia Bručio atveju kokį 105. 105 turėtų būti grindis, gal net ir 200 gal jis sumokėti. Dar Lukošiūnui mokė 100. Nu, bet panašu, kad ką jie nori žaisti Maskvytis, nu, tai tikrai, kam tu perki Birutį tada? Tai Mareką pasilik tada jau. Kam tu perki Birutį? Nu, pamatai, kad nu, su Sabu negali to pažaist, su Džioniu negali to pažaist, savo agresyvios step-outų keitimus į gynybos, tai ką tu pažaisi su Biručiu? Taip, o Dovydas Giedraitis gali kažką dar keisti Žalgirį, kaip įsivaizduoti. Šiaip gynyboje akivaizdu, kad vienas geriausiai spaudančių kamuolio žaidėjų bus per visą ten aikštelę. Jis palyme pataiko šiaip trajeką, ne? Jis neblogai išsimeta metimus. Tai, nu, aš manau, gal negali nurašyti visiškai, kad žaidėjo prisnetos naudos? Ne, nurašyti tai yra per anksti, pamatysim, kaip bus Eurolyga, manau, yra sudėtingas klausimas jam, žiūrint dar į viską ir dabar praleidus tiek laiko grįžti tos energijos gal duos, tai, bet aišku, kalbėkim apie Panevėžio jaunimą. Panevėžio jaunimas testo Žalgirį sekmadienį. Na, va, bus labai įdomu. Visai įdomios rungtynės, jo. Bet, sakau, Panevėžys panašu, kad duoda, žino, kaip su jais dirbti, duoda pasitikėjimą, Čianakas, matai, tie žaidėjai. Pasikalbėjau jas abu, intervui pasileisiu dabar šį savaitgalį, tai sakė. Ką rodo, bet čia tik pradžia, tai čia tų nosių dar užrės nereikia, prieš nieką nežaidė, realiai prieš tos silpnus varžovus kažką įmetė, tai jiems čia dar dirbti ir dirbti, bet šansą ir pasitikėjimą gauna. Tai iš tų jaunų žaidėjų, nu, smagu tą matyti, kad Panevėžys tą daro. O žiūrėk, mes vėl vis tiek ryto temoj, bet peršokom prie Žalgirio, aš norėčiau dar gražinti prie ryto, gal tu kažką girdėjęs, kas dėl vyksta dėl naujoko, ten to daugiau ta situacija. Bet įdomiai apibrėžia, kad ieško point forward ir kad ieško iki 100 tūkstančių. Point forward 100 tūkstančių, nežinau, nu point forward čia toks specifiniai žaidėjai, kur nesimėto, sakyčiau, pakampės. Fridriksonas. Bet ar reikia point forward prie tokios. Aš manau, kad jiem reikia žaidėjo, kuris pridėtų atletiškumo ir gynybos. O kad nugarytė galėtų veikti varžovų, nereikia tokio skilsų. Nu, bet tai čia mes. Tu čia noriu visišką mutantą nusipirkti. Tai gerai, Morisą Indūrą savaitėm pasirašinėdavo. Tai tokio profilio žaidėjas dabar jiem labai padėtų. Jis labiausiai atletiškumo reikia. Nu, nežinau, bet aš manau, kad nu, laikas bėga, reikia to legionieriaus naujo ir kuo greičiau, sakyčiau. Nu, čia rungtynės tokias, kur okei, Lekūnas išėjo, įmetė pirmą tritaškį, bet paskui tiek tematėm Lekūną. Vėl į tą užsigavo. Už ausies tas buvo LKL užsisėmęs tai, ir dabar nesportinė. Šiaip manau, kad reikalingas. Tai. Jo, ten sutikčiau. Reikalingas pasirašymas naujas. Vis tiek, okei, tu turi 4 komandų grupę ir 3 išeina. Pirmą vietą realiai rezervuota Tenerifės klubui, bet reikės. Nieko nėra garantuoto prieš Peristerį ir prieš Izraelio tą komandą. Tai manau, kad kuo greičiau pavyktų pasirašyti naujo, kad to geriau būtų komandai. Okay, nu, o Lietkabelis Eurocupą pradeda trečiadienį Rygoj prieš Ukrainos komandą. Spalio 12 prieš Prometėjų. Tai važiuosi į Rygą gal pažiūrėt? Nevažiuosi į Rygą pažiūrėt, bet nežinau, gal komentuoti reikės, dar nemačiau. Ai, tai Europos. Mes rodom Eurocupą irgi, tai žiūrėsime, kaip bus. Jūsų rodot viską. Nu,
Kiek? Bet tu nenusileidai kitą ne lygą. Nu, bliam, jis greitinėlė visą pasiūrėjo. Ne, Linai, žiūrėk. Nu. Aukštesnė kartelė. Ne, tu išsipranto. Žmonės pasiskirsto, nu, kas ką. Nu, ne, nu, tai aišku, buvo. Žmonės pasiskirsto, kas Eurolygoje žaidžia, kas Eurocup'e ir kas čempionų lygoje. Tai aišku, žmonės pasiskirsto. Ne, nu, buvo trečiajame vakaras UEFA čempionų lyga. Reikėjo pažiūrėti futbolą, po to pažiūrėjau rytą. Nu, yra prioritetų gyvenime. Pasiskirsto, kas Eurolygoje, kas LKL rungtyniauja. Šiaip dar vienas paskutinis dalykas pačiai pabaigai, mes visai neaptariam to, kad testinumas vis dėlto rinktinį yra Linai. Ir aš galvoju, ar nenusivylęs esi tokių sprendimų, nes tu buvai tas, kuris kalbėjo apie pokyčius ir rezultatą nebuvimą. Vienam podcast'e minėjo, kad iš vis nori kur čia dėl asmeninių priežasčių postę, tai gal tau Kazio likimas yra šioks toks nusivylimas? Ja, visų pirma, kas žinote, kas ten šovė su Kurčiu, tai neturėjau aš to vieno kandidato ir kas turėtų perimti, aš būčiau žinojęs, ką aš būčiau daręs, jei aš būčiau federacijos prezidentas ir su kuo būčiau kalbėjęs ir kaip, jei kas jis būtų pasitraukęs, ar jį būčiau patraukęs. Bet čia yra priimtas toks sprendimas, krepšinio bendruomenė, sakykime, tai... Man belieka jį tik palaikyti, o ten ta spekulacija dėl Kurčio, nu, tai nenuostabu, kad čia iš Urbono. Židrūno? Ką? Židrūno Urbono? Valdas dar yra. Ja, Valdas toks, Urbonas dar yra. Toks, jo, ja, bet esmė, kad aš jokios asmeninės motyvacijos, kas ateina su rinktinė, neturiu. Man rinktinė krepšinėje yra svarbiausias dalykas, realiai žiūrint. Man nesvarbu, Balčiūnas, Gedvilas, Kurtinaitis, Maskvytis, čia nieko asmeniško nėra. Man aš esu rinktiniai Lietuvos atidavęs NN metų, man svarbu, kad Lietuvos krepšinis eitų į priekį, kad rinktinė laimėtų visų pirma, o kad čia man, sakau dėl to, aš ir pasiskau, man asmeniškumų jokių nėra. Aš neįsipareigojęs niekam. Man, aš įsipareigojęs vienam Lietuvos krepšiniui, Lietuvos rinktiniai, tai yra man švenčiausias dalykas, kas yra. Tai esmė, kad tas sprendimas buvo priimtas, Kazio laukia labai stiprus sezonas, sudėtingas sezonas, jei jis padarys to žingsnius į priekį kaip strategas ir dar sustiprės, bet klausimas turės ilgai laikį pagalvoti, kai Lietuvos rinktinė tai ne klubas, tu nenusipirksi žaidėjų. Tu neateis pas tave heisai, kur galėsi keistis viską, žais kitaip. Daugiau mažiau tą patį sudėtis. Nu, gali nusipirkti vieną. Bet... Tai mes Brazdeikį nusipirkti. Bet tu gali daug ką padaryti, išvadas ir kaip žaisti, ir kaip reikėjo žaisti, ir kad nebūt su galva netrankyt į tą medį, kad reikia būtinai taip žaisti, mums būtinai su tais reikia žaisti, nes... nu, pamatėm, visi taip galvojo. Adomaitis tą patį galvoja, o, vos nelaimėjom, pagal skaičius, kaip ir gali Sabą su Džioniu žais kartu, ir vos nelaimėjom, ir nekrinta viskas ant tų žaidėjų pečių, bet aš pasigėdau drąsos sprendimų priėmime, ta prasme, pabandy kažką kitai padaryti, pažais, kai matai tas neina, nu, yra priežastis, dėl ko tu ten kapanojasi ir sužaidi beveik laimi, pas mus beveik laimi, nu tai tada padaryk tuos sprendimus, drąsesnius sprendimus, ir jei tas žaidėjas pasėdės ant suolo ir jie nepažais kartu, bet bus pergalė, manau, niekas neturės problemų apskritai su tuo, nei žaidėjas neturės problemų, kad jis 5-10 minučių žaidė mažiau, bet gal bus išnaudotas geriau. Reikia tikėtis, kad nebūtų. Tai čia dėl to sakau, aš asmeniškumų niekad neturiu, aš nežiūriu kaip į Kazį Maskvytį, kaip į žmogų. Nu, ta prasme, kaip sako, o, čia geras žmogus, tai superinis žmogus, bet aš žiūriu jį kaip į Lietuvos, ir ten yra rinktinės treneris, nesvarbu kas. Ir yra rezultatai, yra darbai, yra žaidimas. Ir man nesvarbu, kas ten. Ar jis labai malonus, ar yra labai nemalonus. Ir yra žudikas, bet jis laimi. Ne? Nu tai, man, aš neturiu su to. Čia sakau, geras žmogus nėra profesija. Čia turi laimėti. Šiaip, Kemzūra, geriausias įmanomas variantas, tikriausiai per FIBA lankus
Ne, tai dabar tu... Ne, tai čia faktas, kad yra geriausias, nes visų pirma, ką tu paimsi, iš kur tu ištrauksi naują trenerį, viską perdaryt, kiti, kas turi klubus, kas treniruojasi, žaidžia varžybas, nu tai iš tikrųjų tai yra labai didelis apkrovimas. Tu turi galvoti apie tą rinktinę, tu turi ruoštis tą rinktinę, tu turi dėliotis tą rinktinę, tu turi galvoti, kaip tu žaisi, kaip tu viską. Tu negali apie savo komandą pastoji galvoti, dėlioti, žais, dalyvauti sezonė ir per tas 4-5 dienas viską susidėlioti ir žaisti. Tai yra puiku, Kestas yra puikus treneris. Labai gerbiamas treneris visų žaidėjų, tai ir jis turi laiko dabar pagalvoti, kaip reikės, ką reikės, pasiruoš gerai, studijuoš tos priešininkus gerai. Mūsų gera situacija languose, mes grupiai tvirtai stovim, ten nedaug trūksta iki kelialapio užtikrinimo. Tai prancūziokai atvažiuos. Mažai rizikos. Nu taip, prancūzai, bet prancūzų langų vėlgi rinktinė atvažiuos, o ne. Tarpėjus grįžti į protėjų žemę. Žinai, su šitu sprendimu dabar federacija, kad pasiliko Kazį, pilnai užstojo, nu, tai jinai jau prisėmė visą atsakomybę samdydama, bet dabar dar prisėmė visą atsakomybę, tu prisėmė ir savo, ir jei šitas ateis projektas ir mes turėsim bombinę kitą vasarą, tai jei laimėsim, tai bus viskas gerai, bet jei ne, nu, tai tada laukia turbūt pokyčiai visur. Žiūrėk, nėra taip, kad čia ne tiek federacijos buvo sprendimas, o reikėjo laukti, kad Kazys pas apsispręstų, ar jisai nori likti ant tų dviejų kėdžių, nes federacijos komunikacija nuo pradžių, net iš Balčiūno buvo tokia, kad tik jie Kaziu. Taip, bet galbūt pas Maksvytis turėjo galvoj kažkokių dviejonių. Taip, taip. Aš pilnai tau pritariu. Nes ir Vydas Gedvilas, ir Balčiūnas. Ir gerai, tada Linai sakė, kad rinktinė yra tau švenčiausias dalykas. Ar nėra šlikštų matyti priešai save, sudražino Petravičiaus sėdinti žmogų, kuris kainavo tiek daug ašarų mūsų tevam ir seneliam. Nu, tai bet ne rinktiniai kainavo. Ką tau kainavo? Kauno Žalgirio. Man tai ne, aš dar buvau. Bet lietuvius tai žudė, kaip tu drįsti. Man labiausiai gaila dėl va, dražino, kad žaidėjo, kad nu, prasilenkė laikai ir aš neturėjau galimybės matyti tokį talentą. Pažiūri YouTube'ai, ten įrašą vieną, antrą rungtynių, nu, kosmosas kažkoks. Tai nusipirkau tos net retro marškinėlius iš didelės pagarbos krepšinio legendai. Ne, čia tiesiog iš NBA šopo paprasčiausia marškinėliai. Tai ką tu čia žudėt, Petrovičius? Prieš Lietuvos rinktinę, ne. Prieš Žalgirį. Žalgirį gal įrašą Cibona, ne? Man atrodo, Šlykas pasakojo, kad buvo Cibona. Šlykas, tai tikrai viską atsimenu. O klausykit. Šiandien ką žiūrėsit? Barsą Olimpiakos? Išėjusi be Maikės, girdėjau iš studijos. Nu, nieks nenori be Maikės manęs matyti. Aš bandysiu multitaskinti, aš noriu ir Virtusą pamatyti su Monako, bet ir Barsą žaidžiu to pačiu laiku. Barsą Olimpiakos, tai Olimpiakos 30. Tai viena per kompą, kita per teliką ir bandysiu žvairuoti per abu grajus. O tu labiau ką? Barsą? Ar šiandien? O, ir tą žiūrėsiu, ir tą, ir vėl tą bandysiu, bet sakau, nu, tas taip. Erzino tie laikai, nes... Tai pernai nebuvo. Tai... O tai pernai buvo rusų klubai pradėdavo žaisti ant 7 mūsų laikų rungtynės, viskas sutilpdavo, dabar kažkaip taip. Bet man vis tiek atrodo, kad būtų įmanoma, kad tarkim Anadolu Zvezda žaidžia 8, o Barsa Olimpiakos pradėtų 10. Kita vertų čempionų lyga irgi dėjo ten ant visų ir tą pačiu laiku visą laiką žaidžia. UEFA čempionų lyga. Nu, bet matai, pas juos truputėlį kitaip vyksta ir TV teisių pardavimai ir nu... Jie paleidžia tą simulcastą, čia vis tiek yra futbolas, o ne krepšinis. Tu gali žiūrėti UEFA simulcastą, kur režisierius transliacijos šokinėjo nuo rungtynių per rungtynių svarbiausią momentą rodinamas, nu krepšinėje tu nepadarysi simulcastą, kur kiekvieną trajaką tau parodytų. Tai vis tiek tu žiūri kažkurias vienas rungtynės, o tas variantas vat, su kompu, planšetė ir teliku. Tai palauk dar vilkai žaidžia. Tai... Kada? 7. Šiandien? Ai, čia... Su Jonova. Tai čia KMT, ane? Tai rinksas pasižiūrėti. Ne, nu man įdomu pasižiūrėti, kaip aš negaliu pasižiūrėti. Ne, ne KMT, žaidžia LKL, šiandien Jonova, Vilkai ir Gargždai Šiauliai. Man įdomu pasižiūrėti tikrai Vilkus. Nu, penktadienio vakarą, taip. Tai Vilkus, tu pažiūrėsi, jie nesikerta su nieko tau. Labai tvarkingai pasižiūri ir Eurolygą paskui vakare. Su mano gyvenimu kertu. Su gyvenimu gali truputį kirstis penktadienio vakarą, čia aš sutinku. Vliam valinsia, kad penktadienio vakarą paskiri Jonovai ir Vilkams pasižiūrėti. Mane pasišventęs. Tai jo pat pasišventęs. Nu kaip, mano įdomu draugai treniruoja, tai ta prasme, čia yra toks iš tos pusės, ar pasižiūrėsim, nežinau. O pirmadienį matėjai? Doni Kairys. Kairio Kurtinaičio šaškių partija. Šiaip turėjau važiuoti varžybas, bet negalėjau, ne,
paskutinę minutę pakeičiau nuomonę. Beveik 2500, berods, ne, virš 2 štukų buvo žmonių. Ir paskui tai visi... suvežė tos vaikus autobusais. Paskui visi į Dzūkų alaus restoraną. Atgabeno tenai, bet, nu, esmė, kad gerai, kad nevažiavau žiūrėtų varžybų. Išnešė. Ką? Išnešė Utena. Jo, nu, nežinau, kaip... Už gerklės čiupo iš karto. Utena turi be galo daug problemų. Dar trūksta jiems žaidėjai, trūksta visko, kaip girdėjau, kaip ir vadovybė nori pirkti žaidėjus, treneriui yra netinkami tie žaidėjai, tai įdomu, kiek tie pralaimėjimai išryškins jų tos visus konfliktus. Šeštadienį Juventus Neptūnas kažkuri komanda neišvengiamai 0-4 turės. 0-4 matom ir Brazio yra ganėtinai sudėtinga. Pradėjo jie tą sezoną dar su traumom, be gailius, gailius neforma. Legionieriai vapšė, kol kas tokie. Legionieriai žaidė prieš tą Pasvalį, matosi tą įtampą, visa kaip ir... Nu, iš geriau paskutinį grajų jau Malikas Vaitas sužaidė. Jo, bet ta prasme, jam tikrai reikės, bet, nu, jei gailius tokią formą demonstruos, tai tu turbūt nelabai kažką gali su to Neptūnu nuveikti, bet matysim. Patyrė žaidėjas, turi vis tiek. Jo, jis įsivažiuoja, turi būtas, nu, tai vis tiek yra turbūt brangiausias Neptūno žaidėjas ir turi temtą visą komandą kažkiek pagal, tai... Nu, va. Aš sakau, dėl tavo to projekto su dviem įrenginiais žiūrėti, man tai nepatinka, žinau. Man tada gaunas, kad aš nei vienas, nei kitas rungtynės pažiūrėjau gerai. Vis tiek kažkaip geriau susikaupti vieną mačą ir... Ir sėdėti iki trijų. Žiūrėt, aišku, mane labai pagelbė, kad kai komentuoji, tai tada jau labai atidžiai pasižiūri, nes susikoncentravęs būni, bet... Tai gal tiek žinių tada. Tiek žinių turbūt, jo. Ačiū, kad žiūrėjot, susitiksim pirmadienį, tai šiaip po šito video YouTube komentaruose rašykit klausimus, padarysim pirmadienį Q&A, galite rašyti ir man į Instagramą, galite rašyti ir Facebook'e po naujieną. Specialiai. Galite ir man parašyti šiaip. Galite ir ryčiui, Lino tik nerašykit, nes jisai netikrina, man atrodo, žinau čia, ne? Ką, man? Jo, netikrina. Nu... Žiūrim, kas pažiūrės. Gauni tai heitmeilą šiaip, nerašo. Ka? Turėtum gauti heitmeilą, man atrodo, nes tau daug aštrių pasisakymų būna ir... Niekas man nerašo jokio heitmeilą, nieko. Mane vakar padugnė vienas išvadino. Gatvį? Ne, komentarą kažkai rašė, padugnė išvadino. Čia apie draugę kalbėjai, gal draugė šitoje padugnė? Ne. Šoks veikėjas. Man irgi vienas rašė. Padugnė išvadino mane. Manęs irgi buvo piktas. Tai va, užduokit klausimas, bus Q&A pirmadienį, yra ką aptarti apie Beleką, Eurolygą, LKL. Ne, man čia kažkaip taip, nežinau, kur man numeris išėjo, bet tokių random skambučių atsirado. Iš Nigerijos, kur... Ne, iš Lietuvos, iš Airijos. Ir ką jie sako? Maladiec, Linai. Ne, zdarok, seniuk, žiūri varžybas. Skukam skambinė, Karoliui. Skučiu, ne Karolis. Ne, prot. O, negalim taip sakyti. Gal užpipsinsim, gal ir ne. Tai sakau, kažkaip nežinau, iš kur mano numeris išėjo, bet prasidėjo nemažai. Nesanai gaus, kas daros. Žaidi dar? O tokiu. Supratau. Užsirašiau mėgėjų lygą. Gal tu išleidai. Rimtai? Bandysiu. Be trijų raiščių. Bandysiu kažką įrodyti. 4 taškai duosistai. Turėjau mini NKL'ą? Jo. Užsirašiau į NKL'ą. Užsirašiau, susimokėjau startinį mokestį. Bandysim įrodyti kažką. Tai bet, lemba, čia toli nuo formos esi pačios savo. Tai aš jau niekada nebūsiu formoj, bet tai čia šiaip ant bairio pajudėt. Sveikinti nuo žingsnį. Nu, reiškia tą, kad kojų nepavilku. Bet svorio galėčiau numesti. Susijėmęs biškį su savo gyvensinu. Gerai, tam kartui ačiū, kad žiūrėjot. Iki. Seabet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Seabet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.